kada mes akomponuojame dainoms arba kūriniams, yra labai kartais paprasta ir visai gražu, kada mes negrom kažkokio sudėtingo ritmo, bet paprasčiausiai perbraukim per stygas. Man tai primena daugiau arfos, ar ne, kada mes neskubėdami atskiriam kiekvieną garsą. Rodytų kaip kokios bangos nubėga, kada į vandenį meti kokią akmenuką. Bet grojant taip su nykščiu, ką dabar matėte, yra sunku kontroliuoti kiekvieną stygą. Už tai yra gražiau, kada išmoksite kontroliuoti kiekvieną stygą. Kada aš brauksiu per visas stygas, nesunyšiu, nors skambesys beveik identiškas, bet atskirsiu, ar ne? Aš kaip po pasuku truputį ranką ir pirštais užgaunu. Už tai ne visas stygas iš karto, bet pirmiausia, ne šiuo atveju, žiūrėkit, trečią stygą, antrą, pirmą. Truputį su pavėlavimu. Truputį padedu pirštais ir pasukimu. Ir šitas grojimo būdas yra ir paprastas, ir nelabai. Nes kaip mano praktika rodo, kad vieni gana greit išeina pagauti šitą judesį dešinės rankos, kitiems prireikė daugiau laiko. Tai nėra garantuota, kad jūs praleisite valandą ar dvi ir tikrai išmoksite groti. Tai kaip pasiseks? Bet tikrai verta jį išmokti groti. Tuo labiau, kada mes grojom akordus ateity, mes pridedam kažkokį papildomą garsą prie akordo. Ir galim tam tikrą melodiją. Jei dar nemokite groti gitarai, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti arba individualias pamokas.